atsikėlę. Turim antrą kelionės dieną ir išsivaliau dantis, persirengiau ir dabar darausi arbatą. Ir arbata yra baisų kažkokia tai arbata. Tikiuosi bus arbata. Tai pasidarysiu arbatos, mes kelis dalykus aptarsim. Nu ką, tai aptarkim šiandienos planą. Tai šiandienos planas bus daug muziejų. Pats tiksliai nežinau, kurie bus, bet ar tai Gdansk. Tikėtina, kad Gdanske bus muziejai. Tai va. Nesugalvojau, ką čia nuveikti. Tai turim tikrai apie 1 valandą laiko iki atidarymo muziejų. Tai jaučiu dabar einu, padarysiu mineralinis. Ką, ragauju. Nu, biškis stiklus, bet visai neblogas. 9 iš 10. Tuoj važiuosim į Gdansko senamiestį. Užsidėjau džinsus, juodą megztinį ir maikę. Tai jo. Tai pasiėmiau vieną kuprinę, 4 akumuliatoriai, vandens ir užkasti. Kuprinę ir dar pasiėmiau ausines. Tai va. Tai tuoj baigsim ruoštis ir važiuosim į Gdanską. Va, einam dabar link mūsų pirmo muziejaus. Liuks. Tai mums reikia surasti mūsų muziejų. Nežinau koks, nežinau kur. Ir tai va. O taip. Tai einam dar surasti muziejų ir varysim apžiūrėti tą muziejų. Pasakysiu, kiek kainuoja bilietas. Nu ir tada apžiūrėsim. Bet gal galia pasakysiu. Tai va, tai gerai. Einam tenais. Laivas. Gražus labai. Varysim į kitą muziejų. Šiandien tokia muziejų diena. Pažymėta 5. Gražiai. Einu dar kitus šonus apžiūrėsiu ir varysim iš pilies. Šus. Turim. Atėjome į gintarų muziejų. Šiandien ir nemokamai. Čia gintarai. Čia visokiausi. Kažkas nežinau kas. Galim pažiūrėti. Pavyzdžiui, šitas.
Čia kažką rodo. Einam apžiūrim gintarus. Čia visokiausi variantų. Einam prie didesnių, įdomesnių. Galim dvorą dar pasižiūrėti. Čia variukas kažkoks. Tarantula panašus. Įdomi. Einam, kaip sakiau, ir žiūrėdam už. Šeštas, 8 kilų. Va, žiūrėkit. Kaip pyragas atrodo. Šitas. Einam dar apžiūrėti gintarų ir viskas. Tara. Čia visokie. Šitie. Grojimo priemonės. Sakau, čia viso. Drugilių. Varva čia. Vaisiai, nu, aišku, vaisiai netikri, nieks jie nesivalgys. Gintarų nesuvalgys. Gatvės. Gražu, daug visko. Parduotuvių, brangių dalykų, vandenais, juvelyrinės ir taip toliau. Tai dabar pasigrožėkim vaizdu. Nu ką, tos naujienos nėra blogas, nėra geras, bet mes baigiam savo muziejus. Praėjom pro gražią gatvę, tikrai fantastiška. Dabar turim fake Titanic. Galiu jums parodyti. Štai. Ir fake Titanicas. Ką turi? Šnormaticas. Bet bando. Geras. Einam iki tiltuko, praeisim tiltuko į parkingą ir namo. Atėjom. Nėra į tos muziejus jau šunis. Vien muziejai. Nu, gal čia bus įdomu, pamatysim kažką, tai bus smagu. Tai va, varom į karinį muziejų, pažiūrėsim, kas ten gero. Varom. Nu va, varysim. Einam dabar į šitą ir paskui varysim. Čia visur lysim. Smagiai. Ar šią plytelę skanu. Gerai, varom į vidų. Jūra. Nusileidom ir užlipom. Įdomi. Nusileidom ir užlipom. Dabar tiesiog mašina tenais, o mes tiesiog einam, čia yra kaip dar vienas toks namelis, ten ekspozicija bus. Bandysiu nufilmuoti kuo daugiau. Eina savo. O dieve. Nu jo. Bandysim kažką. Gerai, varom į šitą ir varysim tikrai jau namo. Jau kiek galima. Turim Fiatas. Nežinau koks, bet Fiatukas. Apkrautas, užstatytas.
kad Fiatukas. Gerai. Ir Renault, ten kur sakiau Žigulis, ten ne Žigulis, Renault. Tai dabar varom namo, pavalgom ir varysim į pajūrį. Dar vienos duris ir dar vienos duris. Viskas. Mes laukia. Apsišviečiu, nes jau dabar čia visiškai nieko nesimato. Važiuokit, švieselė. Tamsu. Eisim tamsoj iki jūros. Smagumėlis. Varom link jūros. Tuoj pabandysim švieselę užsimest. Gal tada matysim. Pirmas galingumas, antras ir trečias. Trečio pakaks. Tai va, tu aš apsišviesiu save. Va, apsišviečiau. Tai va, tai esam prie jūros. Dabar vaikštam prie jūros. Ir jūra, nu taip, čia banguojantį, daugiau bangų yra nei vakar. Tai biškį smagiau. Tai va, tiek. Ir tada turim daug jūrų graži. Viskas gražu. Aišku, tamsu dabar, tai beveik nieko nesimato. Nors ir manęs dabar nemato. Nu, gal ir matas. Tai va. Galiu biškį parodyti jūras. Tiek tos jūros, o bangos didesnės. Tai va. Na, o dabar einam. Dar praseisim ir varysim. Nežinau. Haton. Atėjo vakaras ir čia ir dabar mums metas atsisveikinti. Na ką, o dabar, jei peržiūrėtų videos iki galo, paspausk like. Jei kas nors sudomina, parašyk komentarą. Būtinai paspausk subscribe ir mes sutiksim tikriausiai, kad už keletos dienų. Iki.